Labas rytas. Nu ką, antrai dienai pasiruošę keliauti. Ką tik apžiūrėjau, patikrinau tepaliukus, skiščiukus, antifriziuką. Viskas kaip ir gerai, niekada pilt nereikia. Ką daugiau pažiūrėti, taip ir nežinau. Tai šiandien dabar esam Budapešte. Bandysim iki vakaro 10-11 pasiekti Istambulą. Startuojam apie 7 ryto šiandien. Ir šiandien svarbiausias tikslas ne tik pasiekti, bet ir praeiti Istambulo muitinę, nes esam prisikrovę visko šio bei to. Nu, labiausiai pergyvenam dėl pirotechnikos. Jeigu nepastebės, neprikips mažas kiekis, tikėkimės bus gerai. Vieną dėžytę susidėjęs dėl tokios pakrautos mašinos. Bet šiaip įsivežti negalima. Nu, importuoti niekur negalima. Nei į Lietuvą, nei į Turkiją. Bet taip sakant, prisikiptų, jeigu pastebėtų ir labai norėtų, tai tikėkimės, kad to nebus. Ir nereikės tos pirotechnikos dėžės išmesti, nes didelė dalis, kad dėl juos ir tenk važiuoti su mašina, dėl juos ir dėl įrangos. Nu žodžiu, palinkykit sėkmės ir varysim. Labas rytas, antra diena, iki Stambulo. Nu vairuosi iki pat Stambulo? Ne, 5 valandas, nežinau, iš visą tą vairuotą. Kaip turėčiau tą vairuot? Žiūrėsim. Aš buvau pasižiūrėjęs pavadinimą miestelę, kur tu maždaug turėtum keistis. Ne, ne, ne. Man atrodo Serbija, Bulgarija, kažkas ten tokio. Šalykė nebestalpinu viską. Tu kur koms dingo? Ai, va, ir koms parkeliavo. Galim palikti. Reikėjo keisą palikti, tik motininę pasiimti, ten nu, su visko būt vietos taupė. Drąsiai. Čia dar putų skyščią turim pasikrovę. Kokiu 150 litrų. Tikėkimės neprisikabins. Ati parneši man iš užstatą. Ati buvai palikęs už... Užstatą, su raktais. Su raktus atur. Už pultelį ten dar kažką. Išeini jaunuolis. Čia turim apsaugą. Ragana va. Su kryžiuku nuo kryžių kalną. Čia mamos, Kristės. Ir čia dar brolė turim apsaugą. Visą kelią. Atsvangin iš prūtą varą. Žiūrėsim ar užsivesim. Oi, bet šiaip kaip ir gerai atsigavom biškį, ne? Jau vakar biškį nusikalė buvom. Laikiklis, telefoną. Gerai. Šis laikiklis šiaip yra naudojamas. Šis laikiklis filmam žiūrėti naudojamas. Lėgėm, koks gražus rytas. Šiandien žiūrim, kad Kristina įvažinės į Serbiją. Kažkur ten iki vidurio toliau. Daugiau prasės Šarūnas įvažinės į Bulgariją. Iki vidurio ten kažkur toliau. Tada aš įvažinės vis tam į Turkiją. Visi po vieną šalį. Tikėkimės, kad pasieniai bus gėrimų. Ir visi esam sutarę, kad keičiamės visi vietom. Aš sėdžiu šiai čia, kai Kristina vairuoja. Biški pasižiūrėjau, kad viskas bus gerai. Daugiau. Daugiau. Ir Šarūnas miega, kai Kristina vairuoja. Tada
sėdi Šarūnas, Kristina sėdi šičia į mano vietą, aš sėdžiu Šarūno vietą, aš pamiegu, kai Šarūnas vairuoja. Ir po to aš sėdu į vairavimo vietą, Šarūnas sėdi šičia į mano vietą, tada Kristina miega. Kristina miega ir aš ir Šarūnas vairuoja. Visi pasikeičiam biškį įdomiau, ne vieno vietoj sėdėsi. Privažiavom į Serbiją. Žiūrim, kad kontrolieriai vaikšta tikrint kai kurias mašinas. Kažkai pergyvenam. Kaip kokie nusikaltėliai? Gal labiausiai pergyvenam, kad nereikėtų viską iškraustyti, vėl sukraustyti, nes daug vargių ką būtų. Tikėkimės, kad Serbijos pasieniečiai mums geriau būtų. Važiavom į Serbijikę, nereikėjo išsikrauti nieką. Palau dar tą vietą. Oi. Tai pasidžiaugiau. Ten dar kažkas. Dar vienas pus. Vėliau pradėsim video. Reikia išvažiuoti. Nu, dabar jau tikrai važiavom. Galim tęstis džiaugimasis. Jo, grožės namo, važiuokit. Jo, bet pirms tai kažkoks nelabai man daugas, tik važiuokit, reikia kažką. Mes dar bandom paklausti, tada ką nors reikia klausti, ten vairuotojo pažymėjimo bandėm ten duot kažką, ten kažkoks piktis. Bet esam, kur? Serbijai. Gerai, kad ne Sirijoje pasakiau. Stradikė. Mes tame prafiktis dabar. Užrašai rusiškė. Atrodo, dar galim pavaryti biškį. Didesnė tau. Tai gali nesuojam čia gal pavykis. Čia? Nu gerai, stojam čia, sakė. Čia kainas? Koks kainas? Šimtais? Šimtas du. Kainikės, ja, šimts. Net pažįstu, kaip dizelis atrodo. Kaip dizelis, ką? Kur dizelis? Nustok į pirmą. Maistas, žiūrėt, 329. 320, buvo kiaušinuką. Kažko. Reis iškart paklausiu, ar Aurus priema. Diskutuojam apie submarinus iš degalinės. Kuris skanesnis, kuris ne. Neskanus. Sprendžiam, kad neskanus serbiškas submarinus. Submarinai, degaliniai, bet kadangi pusryčių neturėjom, tai vis tiek suvalgino. Pasidalinom su Kristė vieną, aš valgau ir galvoju, toks neskanus. Galvoju, Kristė net nesiūliusiu, sakau, aš tau nesiūliu, nes mano tikrai neskanesnis bus. Kristė galvoju tą patį, tai kai apsikeitėm, supratau, kad vis dėlto jos neskanesnis buvo. Ir degaliniai už nepilną baką, nu, nežinau net kiek ten pribilė žmogus, bet palikau virš 80 eurų, 81 eurų ar kažką. Tai Lietuvoj kuras kainuoja litras iki eurų, bent jau kai aš išvažiavau. Tai čia mano bakas 60 litrų skaitos, palikau virš 80 eurų. Čia valiutom šimtais tūkstančiais, vakar 1800 palikom už kurą vietinių pinigų. Bet reik paklaus daug kas eurės priėm, tik vis tiek, kad jie kursą kaip paskaičiuoja, tai... Baba, o Šarė sakė, pelionės tenais prie to iš šalyje kūrą. Bet ne, Aivar sakė, ai, pavadžiuosim, tai gal daugiau pavažiavom, daugiau smutėjom dar. Aš galvoju, arčiau Arabijos pigesnis gal kur bus? Remončiukai kažkokie.
sakė, atsibodo jie į aplinkų vaizdą. Tas pats per tą patį informaciją, kur mes ten pamatėm kalnus, biški, 5 minutes ir viskas, ir vėl tas pats, kas Lietuvoje. Slovakijoje, ten Slovakijos kalnai buvo. Uda virtumas, jie. Dėl tų kelių mokesčių, tai mes iš tikrųjų visur važiuojam, pravažiuojam ir tikriausiai lauksiu sąskaitų daugiau paštų atkeliaujant baudžikio. Nu, atkeliaus į Lietuvą baudžikės, nes visos šalis varėm ir pravarėm. Buvom vienoje šaly kažkokioje sustoję, pažėmė tą kelių mokesčio brošiūrą, pažėmėm, kad viskas parašyta vietinė kalba, kad nei žodžiai nesuprantam. Padėjom, atgal toliau važiuojam. Aš žinau, gal reikia mokėti, bet... Vakar nuo Lietuvos iki Lenkijos buvo labai sudėtinga. Taip ir tai neplanuok. Dėl to, kad labai vairas yra jautrus, jisai turi kažkokį... Kolonėlę, žodžiu, vaikštą ir viskas. Džiaugiasi Kristė, kad lengvas kelias palyginus su vakar ir pagalvojom, kad iš tikrųjų sunkiausia buvo nuo Lietuvos iki Varšuvos atkarpa, kur nu, nei lenkt, nei atlenkt, sunkus kelias buvo. Nuo Varšuvos jau prasidėjo visokios autostrados, tai gan lengva buvo ir šiandien vat, visas keliuks toksai. Greičiausiai ir toliau, tikėkime, mūsų lydės toks kelias. Aišku, kaip yra, nebus tai neaišku, bet aš nuo širdžiai tikiuosi, kad toliau ir važiuosim tokį kelią. Tai va, tikriausiai Kristai sunkiausias pati pirmą atkarpą buvo nuo Vilniaus iki Varšuvos. Dabar kaip ir lengviau, galima aplenkti. Tai tenais Hebra skundžias, kad rodo 6 laipsnius šilmus. Sakė, diena pakils iki 11. O mes jau čia važiuojam, sumaikėm karštą, plus 24 rodo Serbijai. Tai dar iki tokio Turkijos, kol davarysim, tai dar, manau, pakils. O kai iki Dubajaus davažiuosim, kai davažiuosim, tai visai turėtų būti karštą. Sugalvojau papasakot, kaip čia atsitika, kad sugalvojom su mašina važiuoti. Žodžiu, nusprendėm keliauti į Dubajų. Kodėl nusprendėm į Dubajų? Vėliau papasakosiu. Tad nusprendėm keliauti į Dubajų. Pradėjau, nu kaip iš pradžių buvo gal tokia mintis, kur tą mašiną dėti, nes ji jau sena mašinytė, 97 metų. Registracijos ir jau lygiai 20 metų jai mano rankose šitą mazdytę yra 8 metus. Tai reiškia, kad 4 technikinės praėjau. Paskutinės 2 technikinės jau nebelabai savo. Tai jau žinojau, kad dabar jau tikrai nebeparvarėsiu. Lygia mėnesis laiką tai technikiniai apžiūrai, kad pasibaigtų. Ir žinau, nu, kad nebevarys, nes jau visi ten už galvos jamas, kai ten ją reik praeidinėti. Jau galvoju, nebenervinsiu ten visų. Ir... galvoju, kur tą mašiną dėti. Nu, jeigu ją kažkam parduot, žmonės nelabai imtų, nes salons žibaliukų paduot, suodžiais. Nes 8 metus važinėjom su pasirodymais, visi įrankiai, visi žibalai, visa pirotė.
pirotechnika, visos suodino sėdynės, ten, nu, nelabai kokiam žmogui tu ją galėtum pasiūlyti, jau yra durų rankinėlės nulūžusios. Ir... Nebent kam nors bulės žiūrėt, bet ir tai, nu, ta prasme, tas, kas nusipirsi, irgi vargs, jeigu ten norės praeidinėti tą techninę ir, žodžiu, sunkus variantas. Antras variantas parduoti šrotą. Šrots greičiausiai neimtų, nes aplinkui visos detalės apibrozintos, visi bamperiai, visos durys. Žodžiu, iš išorės irgi ne kažką visi galai plamdyti, taip sakant. Gyvena mašina, važiau per metus po 30 tūkstančių numindau. Nu ir supranti, kur tą mašiną dėti, nu pusvečiu, nebent į metalą laužą atiduoti. Tai buvo šaus tokie mintis, gal davai važiuojam su mašina, kiek da važiuosim tiek, kur sustos ten ją paliksim, likusi kelią baigsim arba traukiniais, arba lėktuvais. Ir, nu, tokia mintis buvo šviestilis. Nu ir daugiau kuo toliau pradėjau tenais gilintis, kad ten reikia nukeliauti Dubajų, reikia nusigabenti visą įrangą, pradėjau ten su transporto kompanijos, kaip man ten nusigabenti visokias būtų mašinas, būtų skyščius. Tai... Atsakymai, kurie sugebėjo ateit, tai už vieną būtų mašinos nusigabenimą į Dubajų 1000 eurų vien už transportą, nugabent vieną būtų mašiną. Šiuo metu mašinoje esam pasikrovę dvi būtų mašinas. Atskirai būtų skysti nugabent dar 1000 eurų plus vien už transportą. Ir kas svarbiausia, jeigu kam nors užsimenu, kad man reikėtų pirotechniką nusigabent šiek tiek bent jau pirotechnikos į Dubajų, kurios ten neįmanoma gauti. Iš vis nieks nebebendrausi, manim nieks nebeatsaka, visi apsisuk nuein, ten kur bebūčiau, ten kokioj ambasadoj bebūčiau, kur ten kokioj transporto kompanijai ten berašyčiau, nieks iš... Nu, arba pasaka, kad jokie lėktuvai nepriims, jokie laivai nepriims, nebent ten atskirai konteinerį užsakinėsi savo pirotechnikai. Ir jokie ten fūros kompanijos irgi ten nelabai, man atrodo, net važiuoja su fūrom tenais. Tai va, pasikrovau mašiną visą iki lubų, įsidėjau šiek tiek pirotechnikos. Ir dabar jau labai noriu nuvažiuoti Dubajų, nes tikrai pinigų daug šičia prikrauta, ten dešimtim kartų daugiau vertės negu pati mašina. Tai nežinau, jeigu kažkur sustosim ir teks palikti mašiną, tai greičiausiai iš Dubajaus reikės pirkti transportą, su kurio davažiuot atgal, persikrauti viską iš mašinos ir dasivežti iki Dubajaus. Tai kiek pavyks davažiuoti, tiek džiaugsios, kuo daugiau, tuo geriau. Ką dar papasakoti? Jeigu... Jeigu kai davažiuosim, tai pasijuoksiu iš tų, kurie ten Jėzus, kokia sena mašina, tu ten, žinai, nepraeisi technikinės, nepraleisim ten dar kažką. Jeigu mašina sugeb nuvažiuoti nuo Vilniaus iki Jungtinių Arabų Emiratų, tai ir Lietuvoje nesugeb technikinę praeit, nu tai nežinau, sorry. Nereikia niekada pilinėti jokių skysčių, o vakar vos ne, nu, 17 lygį valandą vairavom. Žiūrėsim toliau, kaip seksis, aišku. Ką dar papasakos? Šalis, kuris sustabdė, tai yra Lenkija. Kol kas, nežinau, sekas. Kai kurias šalis net sunku suprast, kada tu pravažiavai, jeigu nespėjai ženklą pamatyti autostradui, tai ir tas va, kai važiavom pro tris. Bet dabar jau paskutinė šiandien šalis. Kirsim Turkiją, po to dvi dienas, kol Turkiją pravažiuosim, dvi dienas, kol Iraną pravažiuosim. Kas reikės tik jiems pasienis. Nu dar šarės pės, ten šiandien pravažiuoti. O priegi kažkas vyksta. Pravažiavom ką
medikam štuką tokį sunku. Iškiai buvo mums čia stresa, nes mašina nėra tokia labai greitai manevringa, kai jinai yra sunki ir dar pakrauta apie toną visokią šlamštą mašinui. O visi ten tik tai tu nespėjai pajudėti iš lindiniai iš viso galo, visi pipsini iš viso galo. Mes tai pratę Lietuvoje, kad jeigu kas nors pipsin, tai tu atsisuki greitai, žiūri, kas nutika, kas ne taip, gal ant stogą ką nors palikai, gal ką nors nepamatai, nepadarai. Na jau ten be reikalo nieks nepipsino, čia visi varo, tai mes stresiai žiūrim, kas čia tu, kodėl čia pipsim, kas čia nutika, kas čia buvo. Žodžiu, vos ne vos pravažiavom tos kelio darbus. Ir į telefoną atėjo žinutė, kad viršytas sąskaitos limitas ir dėl to apribotos paslaugos, kad ten nebėra interneto, niekam. Ir žodžiu, norint padidinti kredito limitą, skambint jie 117 arba skambinant iš užsienio, ten irgi tam tikras telefono numeris. Paspaudyti skambinti to numeriu iš užsienio, skambinti negalite, nes viršytas kredito limitas. Good thinking, Tele 2. Tokią mašiną pamatė, greitai puolam filmuoti. Nepavyksta visko nufilmuoti. Kaip miestas sofa atrodo. Gražus buvo vaizdeliai, galėtumėm padaryti gerų nuotraukų, jeigu kas nors turėtų normalų fotoaparatą. Stojom Nice degaliniai, Nice Petrol. Miestelis gražus. Tai parodysiu gražų pastatą. Stoja čia dabar ta mašina. Ruošias Šarun sėsti už vairą. Dabar pažiūrėjau, kadangi gal yra gerokai nusėdęs labiau negu priekis ratai. Tai pažiūrėjau, kad galinė padanga stipriai labiau keitus negu priekinės. Tai šiek tiek pergiunu, kai važiuosim per tikrai kažkas šalis, pavyzdžiui, Iraną, Turkiją, kad pat nepareitų padangytis. Šarikė sėdo už vairą. Ruošiamės, įsitaisinėjom ir aš čia atsisėdau. Čia kamerikiai filmuomį žiūrėti. Pritaisyta. Pamiršau, kaip čia jaukiai, sakau, sėdėti yra. Kompiuteriuką turi šalimas. Taip patogiai. O tai mūsų reikėjo palikti tikriausiai Vilniui, bet nu išvažiuot būtų buvo. Riedi šarė. Sank. Ir čia ne benzins, reikia palaukti iškiai. Per daug pasikūro kelis, ne mūsų kelis. Ką dar šarį reikia supažindinti su mašinu? Primink, kad langą nedaryčiau. Langą nedaryk. Neužsidaro. Judam. Sprendžiam iš kraštovaizdžio, kad vis labiau panašiai nebe į Lietuvą. Mažyje medžių ir daugiau vis mato sausas iškepusios žaulės ir plus 26 jau laukia rodo.
pavyzdžiui, kalniukai. Sprendžiam, kad į Ispaniją panašėjo. Kokia mes jau čia esam miestą, gaižia? Gražas vaizdelį. Varom pro tarpeklius tokius. Baisu, kad akmenis neužgriūtų ženklas, kaip tik buvo. Tokie aukšti kalnai skardžiai aplinkai. Nematė mūsų lietuviškos akis tokio kraštovaizdžio, nepratė. O atrodo, dar vakar Lietuvoje buvom. Čia dar mano palcai yra. Bet nujaučiu, kad jau jų nebeprireiks. Išvažiuoti iš... Išvažiavom iš Serbijos, važiuojame į Bulgariją. Tikimės, kad tai leis. Maraliukas. Thank you.
važiavome Bulgariją. Serbija mumis praleido. Bulgarija įleido. Kiek šalių beliko? Da, iš tikrųjų, palyginus mažiau negu kad pravažiavom. Liko įvažiuoti į Turkiją ir į Iraną. Na, aišku, po Dubajų. Bet realiai, nu, kad trys šalis. O jau kiek pravažiavom? Vaga jau vien daugiau pravažiavom. Nu, bet mažos šalytės. Dabar dvi dienas vien Turkiją reikia važiuoti. O, dar čia kažkas vyksta. Apsidžiaugiau, kad praleidau. Tavai, bilė, atsustardys. Ne, aš nestabdė. Nesustabdė. Ai, čia visi važiuoja dabar į tą į Bulgariją. Bulgarijai. Išsiaišinom, kad iš Lietuvos pravažiavom Lenkiją. Turėjom internetą. Pravažiavom už Lenkijos buvo Čekija. Turėjom internetą. Po Čekijos buvo Suomija. Suomija. Turėjom internetą. Turėjom, po to buvo Vengrija. Turėjom internetą, po to buvo Serbija, neturėjom internetą. Ir dabar Bulgarija, vėl turime internetą. Kas neturėjom, tai reiškia, kaip pasakyti, visoje Europos Sąjungui tenais duoda, nu, priklauso nuo operatorių planų, bet duoda jau dabar naudotis internetu. Bet Serbijoje jisai buvo brangus ir greitai mum pasiekė sąskaitų limitus. Bet dabar džiaugiamės vėl turėti internetą. Nu va, Šarūnas atvairavo. Esame Bulgarijos Lukoilė. Visi kalba rusiškai. Va ir Šarė. Pasakė, kad turim nusipirkti kažkokį lipduką, lėkelių mokestis, kainuoja 15 kažko. Tai yra apie 7 eurus. Jisai yra savaitė laiko, dėja vienai dienai neturi. Visas drebu daba. Čia Turkijos pasienis. Kurį mes vos pravažiavom. Čia Turkija prie mečetė. Vos pravažiavom. Ne tas žodis vos pravažiavom. Mes nepravažiavom praktiškai. Mes pramaldavom, kad mūsų leisė. Mes pramaldavom, vos ne ant kelių atsiklaupė, ten viską rodėm. Iš pradžių sako, važiuokit atskirai. Į atskirą punktą. Į atskirą punktą, kur viską iškraustyti, viską žiūrėti. Duris pradarėm iš kartų pirotechnikos dėžę ant kelių. Mašinas, fontanai šitie visi. Kas čia sako? Aš sakau, fo mašins, tipo putų mašinos. Nesuprant, ir telefoną suradau video. Čia sako, profesionali įranga, sako, mes jums negalim duoti turistinės vizos, nes čia yra profesionali įranga. Jūs negalite jos įvežti Turkiją, čia ne turistinė viza. Oh my god. Po to, kaip ferverkus pradėjo žiūrėti, jūs tikrai nepravažiuosit. Ir po to dar atsidarė, kad putų skyščiai prisikrovė tenais iki kaklą, gal ten kelius šimtus litrų. Saka, kas čia, saka, aš nežinau, kas čia yra. Skyščia pilna ten, pilna mašina pergrauta kažkokia skyščia. Čia profesionaliai jūs negalit, aš, nu, kas čia, preskystas. O dieve, visus lagaminus raukiam lauką. Atsisuka, aš jūsų nepraleisiu, sako. Važiuokit pro Graikiją. Važiuokit pro kur norit, ką daryt, su kuo atvažiavom iš Lietuvos, pravažiavom 5-6 šalis pravažiavom. Jisai sako, čia ne Europa, kas kad jūs 6 šalis pravažiavot.
Dievas, saugau, padėjau, kiek saugau. Tai, aš sako, jūs galit bilietus parodyti, kad jis ten skrendat? Sako, mes su mašina važiuojam, tipo, į Dubajų. Nepraleisiu, aš ten taip maldavom, nu palaukit, pasiėmė pirotechniką ir išėję. Ir mes tenais, aš tiesiog žinau, kad negalima čia pirotechnikos įsivežti, pirotechnikos gaminio, o jisai būt tik tai su jie išėję. Ir dar plus visą tą įrangą pasakė, kad negalima nei putų skyščią, nei putų mašiną, kad čia profesionalininkai, kad negalim ten. Stovėm viskas, pradėjom žiūrėti, kaip važiuot. Sako, bandykit pro Graikiją, kur nors pro pasienis važiuoti. Pradėjom traukti Šarės bilietus, kad jisai turi iš Dubajaus išskristi. Gerai, kad suradom, gerai, kad Šarė suradė bilietus, dar parodyti, dokumentai. Jo, kad jis keltų, kad turim ir bilietus iš Dubajaus. Ir jis jau ten atsidarė tą putų skystį ir trynė rankas ir uostį ir žiūrėjo ir... Dėjo, man aš jau viskas galvoju, atvairavom, dvi paras atvairavom, man keliai links, sako, važiuokit atgal, aš putų mašinų neišmėsiu, ten tą pirotechniką galėjau išmėsti, jau tiek to blogiausia atveju, bet aš putų mašinų ir skyščio aš jų neišmėsiu. O dieve, jeigu mes šį čia taip sunkiai pravažiavom, kaip mes sunkiai yra nevažiuosim. Gerai. Minam gal iš čia. Čia furas kaip iš Turkijos. Ta navigacija tą rodo, Kristė? Taip. Rodo? Rodo kol kas. Tai neišėjau. Na, kaip nuotaikykės? Gerulės. Kristė? Pavargus einiš. Šiaip iš tikrųjų toks nusikalės, kad... Kad nebinlaik kameras. Pavargiuks, antrą dieną ieškojom viešbučią. Sunkiai. Navigatoriai pavedė. Du. Iš antrą ir trečią kartą turėjom surasti viešbutį lengvai, bet tokiai skiriukai tiek vakar ir šiandien ieškojom viešbučią. Bet niek, suradom tą viešbutį. Viešbutis lievas. Nors ir trijų žvaigždučių, bet jaučiu prastesnis už vakarykštį motelį. Kambarį ir būtumėm negavę, jeigu ne bookings. Ir žodžiu, atvarė, užsimeguoja. Kur registracija dar keturiam? Meguoja. Jie atsikėlė, atėjo, buvo užtinė, tai eurai sumokėjau, gražą lyrom gražina. Irgi niekur to nebuvo matęs. Kas daugiau. Šiaip iš tikrųjų žiaurus, nu, argi pirmą valandą naktės va atvarėm. Pirmą valandą. Nakčikės. Atmynėm. Biškį. Hebrikė meguoja, tai teka vienam pavairuoti. Bet per Stambulą jau, kai važiavom, prikėliau. Tai labai gražus miestas. Tai per centrą yra pagrindinė gatvė, kuri gal kokį 50 km tėsios. Bet ten skrieji visi 120, tai čia mažiausias greitis, kad tu nesimaišytum, nes ten trim eilėm ir mažiausiai 120 turi važiuoti, kad nesimaišytum, nes aš galvojau, kad mes Vilniui per geležiaką ant kokio 80 pralekėm jau daug yra, o tenai šį čia kaip visi skrieja, tai net tiek juostų, tarp dviejų juostų ir taip dar mašinas sugebėjo praskrieti prie mūsų akį. Bet Stambulas miestas labai gražus. Bandėm filmuot, nufotografuot, bet su telefono kamerom ne kažką tik gavos. Aš ar jokias užmiršęs fotoaparatą namuose. Ką daugiau. Iš tikrųjų labiausiai tai numušė. Tas... Pasienis. Vienas tikrai dabar vos ne ant kelių atsiklaupę maldavimą, kad praleistų. Tai
irgi sakė, šį kartą praleisiu, bet daugiau, kad nebandytume tokių nesąmonį ir kad tipo, jūs nematyčiau. Mes jau visai, ta prasme, man išmušė, kad būtų dėl pirotechnikos, tai ar kažko būtų ko tikėjus. Nu, būtų tiek to tą pirotechniką išmėsiu. Bet dėl putų mašinų, tai buvo kažkas, ko aš nesitikėjau. Kad kuo klius, nu, ventiliatoriai, du, sto, o jis sako, čia yra neturistinės prekės, jūs turistinės, tipo, galite vežtis savo pivokas, o čia profesionali įranga ir jūs, tipo, įsivežti negali, žinai. Dėl to man pakirta kojas, kad tiesiog nežinau, ką daryti. Nu, ta prasme, pirotechniką tu išmėsi, bet tų mašinų, kurių rinkos vertė po 4000 eurų, tu neišmėsi. Ir nebent, nežinau, jau galvoju, apsisukti grįžti į Vilnių, dėto, bet dvi paras atvairuotas, tai... Tai jau man ten buvo biškė numušimas. Tai dabar reikia sukti galvą, ką sakysim kituose pasienėse, bet smėtame, kad pravažiavom, pasiekėm Turkiją, Stambulą, mažą pergalytę. Ir kam skristi į Turkiją, kai gali sėsti mašiną ir atvažiuoti? Sėdai per porą dienykį ir atvarėjai, viskas, Stambulę sėdėm. Eisim, bandysim ir sėtis. Vau, kad tu tokia pats sunki diena. Peace. Out. Man.